Sveiki, aš esu Aldas Gudžiūnas ir pradedu savo pirmąjį vlogą. Taigi, pirmiausia, kodėl toks channelio pavadinimas? Tai realiai, nes mes iš Lietuvos. Šiaip nevadinau savo vardo vlogu, nes tiesiog nebūsiu aš čia vienas. Kadangi pirmas vlogas, nusprendžiau pakalbėti apie pirmus kartus įvykusius šiais metais, taigi pradėkim. Pirmą kartą padariau backflipą ant kietos dangos. Pirmą kartą padariau salto nuo turniko. Pirmą kartą padariau salto Ameriką. Pirmą kartą skridau lėktuvu. Pirmą kartą išvykau į kitą šalį, tai buvo Amerika. Pirmą kartą ten vos neužsimušiau, realiai truko milimetrų, kad nukriščiau nuo didžiulės salos, tik dėl to, kad pasidaryčiau nuotrauką. Pirmą kartą gyvai sutikau mešką, realiai ne kartą, bet nufilmavom tik vieną kartą ir dar mažytę. Padarėm renginį, kuris buvo pirmą kartą toks visose Baltijos šalyse, jis buvo pavadintas tuo žiūrintu. Bam, žiūrim klipą. Prisiminiau tik tiek savo pirmų kartų šiais metais, jų buvo tikrai daugiau, nes buvo įdomus metai, nors dar ir nesibaigė, bet buvo žiauriai įdomus metai. Šiaip, ką mano vloguose galėsit pamatyti, tai realiai studentiško gyvenimo, nes esu studentas, renginių organizavimo, gal vidinis reikalus, kaip viskas vyksta, rėmėjų paieškos, kaip pasirašymėjai darbai vyksta. O šiaip turiu žiauriai nurautų idėjų žiemai. Tikiuosi, kad normaliai prisnigs, kad bus šalta ir kad aš jas galėsiu įgyvendinti. O šiaip, nepamirškit subscribing, linkus į Instagramą ir į Facebooką rasite aprašymę, tai tiek, susitiksim kitam vloge. Ai tiesa, kodėl aš su kepurė? Nes neapsikirpęs.